Nuo mažens Jasmine priminė angelėlį. Bet tokia ji buvo tik išorėje. Kad gautų viską, ko nori, Jasmine užtekdavo ištiesti ranką. Ji nesitenkindavo geriausių, nes vieno per mažai. Ir pati nebuvo geriausia. Kitos turėjo būti prastesnės. Bet giliai viduje Jasmine jautė, reikia kažko tikro. Jai reikėjo ženklo, aiškaus ženklo. Kiekvienas iš mūsų yra šiek tiek Jasmine, bet pažadinti savyje tyrumą niekada nevėlu. Vyšiklasi tyras, išgrynintas sidabru.